Pagal Lietuvos žuvininkystės sektoriaus 2007-2013 metų veiksmų programos 4-ąją prioritetinę kryptį tvariai žuvininkystės regionų plėtrai numatyta skirti daugiau nei 28 milijonus litų paramos. Į šią paramą pretenduoja 10 žuvininkystės regionų vietos veiklos grupių, kurios Europos žuvininkystės fondo paramą paskirstys vietos žvejų, žuvies augintojų ir perdirbėjų inicijuotiems projektams. Arčiau Baltijos jūros yra, sakykime, tokios svarbios žuvininkystės vietos veiklos grupės, kurios labiau orientuotos, sakykime, žvejyba vidaus vandenyse, tai yra Kuršių marios. Šalies viduje daugiausia susijęs su akvakultūros, taip pat yra labai didelis žuvininkystės produktų perdirbimo sektorius. Žuvininkystės regionų vietos veiklos grupės galėjo kurtis tose teritorijose, kur dėl vandens telkinių gausos, akvakultūros įmonių ar žuvies perdirbimo įmonių koncentracijos susidarė palankios sąlygos žuvininkystės infrastruktūrai kurtis ir vystytis. Aktyvi šių vietos veiklos grupių veikla prasidėjo tik 2011 metais, tačiau per šį laikotarpį numatyta įgyvendinti 170 įvairių projektų. Iš jų 121 projektas jau sėkmingai įgyvendinamas. Darbo vietų kūrimas, pridėtinės žuvininkystės produktų vertės kūrimas, gyvendinant per vietos veiklos grupės, finansavimo intensyvumas iš tikrųjų yra šiek tiek palankesnis negu bendraja tvarka. Taip pat įgyvendinamos priemonės susijusios ir su kraštovaizdžio gerinimu. Žuvininkystės regiono bendruomenės nariai, rengdami vietos projektus, turi prisidėti prie savo regiono vizijos įgyvendinimo ir vietos projektą teikti pagal priemonės numatytas finansuoti konkretaus žuvininkystės regiono plėtros strategijoje.